Advanced Basics, tai antra dalis, pagrindai, šiek tiek detaliau. Prieš toliau pasakant, priminsiu, kad žiauriai geras dalykas yra, jeigu susistabdytumėt labai dažnai video ir patys išbandytumėt viską, ką pasakoju su savo kačiukais ir tai paliktų įspūdį tiek jūsų šeimai, artimiesiams, draugams ir įgūdžiams tikrai paliktų įspūdį. Tai va, o mes tęsime darbą toliau. Ką galime padaryti su šiais kačiukais? Galime panaikinti mūsų apkirpimą. Spaudžiame 10 pilės klavišą ant nuotraukos ir Release Clipping Mask. Tai išskiria šį mūsų apkirpimą į du dalykus. Pirmas yra objektas, kuris apriboja prieš tai nuotrauką ir antras yra pati nuotrauka. Mes galime šį objektą šiek tiek paredaguoti ir iš naujo apkirpti nuotrauką. Arba tiesiog, jeigu jo nenaudosime, tai geriau jį surasti, pažymėti ir ištrinti, kad nebūtų nereikalingų objektų mūsų nuotraukoje. Dabar, ką dar galim padaryti? Paimtume šį kvadratą, iškerpame ir atėję čia įkerpame. Mes panaudosime jį nepakeitę proporciją, taip kad uždengtume šį kačiuką. Su shiftu pažymime ir make clipping mask turime kačiuką ir jį įdėsime atgal čia. Štai šitaip. Turime nuotrauką. Dabar toliau dar papasakosiu apie įrankį pen tool. Tai yra parkeriukas, štai įrankį juostai arba P raidė. Su juo galime brėžti figūras, kurios nėra kvadratai. Ir dabar nematome spalvos, bet štai jis turi spalvą. Ir optimaliausia tai būtų paskutinį tašką dėti ten, kur buvo pirmasis. Užvedus pelint jo matome apskritimą prie mūsų pelės kursoriaus. Ir taip galime brėžti figūras. Mes šį dalykėlį galime naudoti, kai norime iškirpti kačiuką, bet norime iškirpti tik jo galvą. O ne kvadratu, kačiuko kvadratu, kvadrate arba stačiakampyje. Tai mes dabar apipieštume šį kačiuką beletinėje. Ir be ausiukų, nes per daug laiko užtruktų filmukas, nieko neišmoktų. Tai štai taip dėliojame. O dabar nematau, ką darau. Tai išjungiu spalvas ant šio objekto ir galiu dirbti toliau. Štai, turiu figūrą, paspaudžiu V įrankį ir su shift pažymiu nuotrauką, 10 pelės klavišą ir make clipping mask. Štai turim kačiuką, galim įsidėti, kaip norim. Ir štai. Dabar toliau, ką mes norėtume padaryti, paimti kitą kačiuką ir įdėti jį kažkur čionais. Bet mūsų tekstas tuomet lieka čia ir tai yra labai nemalonu. Bet mes to ištaisysim šitą. Tik prieš tai reikia sulygiuoti. Būtina sulygiuoti dalykus. Kad būtų galima naktį ramiai miegoti. Įsidedame po liniuotę. Štai. Turime sulygiuotą kačiuką. Ką darome tokiu atveju? Tokiu atveju pažymėtume būtent šią nuotrauką, pažymim Object, Text Wrap, Make. Tuomet ši nuotrauka turėtų išstumti tekstą, tačiau šiuo atveju neišstumė, nes tekstas yra žaliajame lėrėje, o kačiukas yra mėlynajame. Tai mes iškerpame kačiuką, pažymime žalį lėrį, įklijuojame kačiuką. Iš naujo sulygiame, nes nesame labai gudrus. Štai. Dabar norėtųsi, kad būtų po kačiuko mažesnis tarpas. Šį išstumimo atstumą galime paredaguoti pasirinkdami Object, Text Wrap ir Text Wrap Options. Čia galim šiek pamažinti, įsijungti galim peržiūrą, nors tai šiek
kiek apkrauti gali kompiuterį, bet hei, visai tinka, skaičiau, ok. Štai, turime kačiuką, kuris išstumia tekstą. Lygiai taip pat galim padaryti ir su šiuo kačiuku, object, text wrap, make. Jį iškerpame, pažymime žalį lėrį, įklijuojame kačiuką. Ir štai jis išstumia tekstą lygiai taip pat. Kitas panaudojimo atvejis šio įrankio yra, jeigu norime išstumti tekstą, bet nenorime nieko ten rodyti. Tarkim, pažymime šitokį teksto, ne teksto, bet nupiešime tokią figūrą. Ji galbūt bus suspalva, galbūt be spalvos, tai nėra ypatingai svarbu. Ir taip padarome object text wrap make. Dabar čia esame išstūmę tekstą ir galime tiesiog pripiešti spalvotų figūrų, nes tai yra madinga. Ir viena figūra bus kačiukas. Tai nedaug jau kliko. Tarkim, galim dar nupiešti foną. Jį nusiųsti į background layerį ir išgauti naujų spalvų, pamažindami per matomumo lygį. Tai būtų transparency panelė, tikiuosi bus tarpindau, vandau transparency arba appearance ir opacity ir čia. Tai šiek tiek pamažinus galima maišyti įvairias spalvas ir išgauti naujus atspalvius ir tiesiog atsiskleisti jūsų fantaziją gali naudojant šios įrankius. Taip kad turbūt tai tiek informacijos būtų. Jei turit klausimų, rašykit, klauskit, garsiai galite sakyti, bet negirdėsiu, todėl hei. Nobody's perfect.